Utenos rajono savivaldybėje šiuo metu vykdomos mobilizacijos pratybos. Kodėl? Kodėl jos reikalingos tos pratybos? Pirmas ir pagrindinis uždavinys tai yra tai, kad vykdant šias pratybas, tie gyventojai galėtumėm transliuoti žinutę, kad jie esant tam tikrom situacijom būtų ramus. Kad įstaigos, kurios yra įmonės, vaikų darželiai, mokyklos, dirbtų stabiliai. Esant tai kritiniai situacijai, jeigu būtų jinai įvesta realiam laike. Pratybų pagrindinis tikslas yra atidirbti visą sudėtingą sistemą, kad jinai dirbtų tiksliai, aiškiai, suprantamai ir gyventojams ir įmonėms realios situacijos atveju. Vienas uždavinys, kitas uždavinys yra išryškinti galimas klaidas. Klaidų gali būti įvairių ir išryškinus tas klaidas po aptarimo pakeisti, pakoreguoti visumoj Utenos rajono savivaldybės mobilizacijos planą. Planas yra susideda iš labai daug struktūrų ir todėl kiekviena atskira grandis turi vykdyti aiškiai, tiksliai savo funkcijas. Mobilizacijos veiklos grupės sukūrimas yra reikalingas tam, kad galėtų planą, patvirtintą planą vykdyti. Taigi pagrindinis mūsų uždavinys būtų bendradarbiaujant su policija, kariškiais, šauliais, užtikrinti pagrindinių objektų, kurie yra numatyti plane saugumą. Užtikrinti tam tikrą, esant reikalui, maisto prekių dalinimą priboti, jeigu tai yra būtina. Užtikrinti saugumą pagrindinių pastatų ir pažiūrėti pratybų metu, kaip veikia ir kaip įstaigų pagrindinis uždavinys, kai dirba labai daug įstaigų, įmonių ir kaip jos tarpusavį bendradarbiauja, kaip policija bendradarbiauja su ligoninė, kaip bendradarbiauja atitinkamas saugos tarnybos, kurios yra taip pat įjungtos į šį procesą kartu su policija, kaip šauliai kartu su policija. Bet šitie uždaviniai yra labai svarbus. Sąveika tarp atskirų institucijų, kurios visą laiką dirbančios tik tai savo darbą atitinkamai staigiai turi sureaguoti, kaip veiks kartu su kitom grandim. Ir šiuo metu, kai vyksta pratybos, mes iš tiesų matom ir klaidų, ir ta, kas yra būti teisima, ir kaip reikės pakoreguoti mobilizacijos planą, vieną iš pagrindinių dokumentų, kad esant kritiniai situacijai, jeigu iš tiesų realiam laike būtų įvesta ir paskelbta mobilizacija, valstybei mes galėtumėm dirbti ramiai, užtikrintai ir gyventojai mumis pasitikėtų.